Šiandien mes esame Skype Batutų parke! Dabar žaisim krepšinį vienas prieš vieną, iki vieno taško. I, kas pataiko, tas pasilieka aikšteliai, kas nepataiko, tas iškrenta. Tikrai laimėtų jį esame mes, draugaujam. Dėl to, kad nuo to batuto, parodai kurio batuto? Vat nuo šitų batuto. Nuo šitų. Kai jie šokinė, vėjas. Pas mus pučia vėjas iš apačios. ir taip vėjas. Mūsų jaunieji youtuberiai turi čelendžiuką. Reiškia pastovėti ir pabalansuoti ant šito vat daikčiuko. Kas ilgiau išbalansuos, tas gaus daugiausiai taškų. Aš esu pirmas, ar tu vaisakyti. Kaip jo laiką. O pas mus pliusuojasi mano laikas ir brolio. Vargia. Kiek mums laiko reikia sikų? Gerai. O. Reikia. Duokit man antrą šansą. Nežinau. Atsirti. Dara. Viskas paprasta kaip du kartu ir mes turim nugalėtojus šiandieninius. Tai pirmoje vietoje yra, kaip netikėta, bet tai yra Gedas Vėjas. Neveltui tiek daug longboardų važinėje. Antroje vietoje yra mūsų Laurita. Aš jau dabar stau. Ai, trečioje vietoje. Talžūnas. Nu, ir šį kartą atstovavo mūsų savo komandai Stimo Media abudu broliai. Jie užėmė ketvirtą vietą. Ačiū, kad buvote su mumis. Tikiuosi, jums patiko. Prenumeruokit kanalą. Nepamirškit pažiūrėti mūsų kitų video. Laikinkit ir šėrinkit. Komentaruose parašykit, ką mums dar nuveikt. Viso.